Šiandien dalinasi su kitais žmonėmis ir moko jų to, tų perdalotas žinias, kurias pasisėjome užsienyje. Ir šiais metais Kamila pradėjo visiškai naujos krypties šokių studijas. Ir tai yra vadinama hip hop fusion, kur hip hop jinai kombinuoja su įvairiais kitais šokių stiliais ir įvairiais muzikiniais žanrais. Ir jinai tiesiog mėgsta dalintis tą šokio emociją ir aš manau, kad jinai būtent to moko savo mokymus. Šis pasirodymas transliuos jums žinę apie žmonių vidinę baimę, nepasitikėjimą, kurį dažniausiai susigalvojame patys. Nes turbūt gyvenime esame patys savo didžiausi priešai, jį sakom, ne, mes to nepadarysim, mes to negalim, mes to bijom. Bet šokis išlaisvina tą baimę, atsikrato man tos baimės ir galiausiai, aš manau, vieną dieną žmogus bus, aš galiu, aš padarysiu. Todėl emocijos, judesiai, pati choreografija atspindės kiekvieno kovo su savimi. Prašau, pasitikite, Hip Hop Fusion, pirmamečių komanda, Out of Soul, trenerė Kamila Lelkei.
Nežinau, kaip jūs mėlėjai, bet tos žodžius, kuriuos išsakiau, kad aš patariu šiurkulis